Sveikas, Jonai, nepilnamečių mylėtojų, aš ir tavo draugai sveikinam tave su gimtadieniu, linkime romantinius santykius su žmogumi, kuriam yra virš 12 metų. Taip pat linkime daug laimės bei sveikatos. Žinome, kad tavo pleiskanas yra nesibaiginti problema, bet tavo draugų atrakcija tavo pusėse yra didesnė. Linkiu tau gero 100 gimtadienio, senasis žmogau, tave su jumis buvo balta lietuvės, iki kito karto.